iš ryto dar vaikštom po Kintus ir Kintuose yra didžioji tuja. Tai dabar atėjom jos apžiūrėti. Aš galvojau, didžioji tuja tai yra vien dėl to, kad jinai yra labai didelė, tai dėl to didžioji vadinasi. Bet kaip suprantu, pagal aprašymą, tai čia yra jos rūšis didžioji tuja. Ir jinai atkeliauja iš Amerikos, aukštis jos čia dabar apie 20 metrų. Ir labai įdomi tokia, tikrai įprastos tujos Lietuvoje panašiai taip neatrodo, nes jos šakos taip nulenkia iki žemės. Net pats kamienas atrodo toks kaip, nežinau, vos ne kokios sekvojos. Tai tikrai labai įdomi atrodo. Tai dar šiek tiek čia pabūsim ir tada važiuosim link marių. Tam kažkokia yra paukščių stebėjimo vieta ir dar tam kažkoks paprastas. Atsimenu, kad 2 vienoje vietoje yra. Tas, neatsimenu, kas tam kitas. Tai va. Gerai, judam. Vaikštam čia prie tos paukščių stebėjimo vietos. Tai paukščių čia tikrai daug, visokių garsų ir pagavom po 2-3 gal naujus paukščius, kokių dar prieš tai neturėjom. Tai nendrinį žiogelį, kuris skleidžia labai keistą garsą, toks plerpimas ilgas. Ir atrodo, kad ten, nežinia, kažkoks aparatas gal plerpia. Tai, bet vėjo stiprumas. Aš jau čia taip tikėjausi droną pakelt paskraidyt, bet niekaip. Nes vėjas baisiai didelis. Neįmanoma ten vos susišnekėt gali. Tai dabar čia dar biškį miškai lindom pavaikščiot. Ir tada dar čia kažkoks lankytinas objektas šalia yra. Tai iki jo dar biškį paeisim, ir tada važiuosim toliau. Link. Link kur važiuojam šiandien? Ten į viršų. Pamiršau pavadinimą miesto. Kas? Taip, link Gargždų, bet dar sustosim dar kažkur. Irgi neatsimenu. Kažkoks ten miestas nedidelis. Ten, kur šliužas yra? Tai dar šliuzas ir tada tas kitas miestas ir tada bus Gargždai. Va, kažkaip taip. Atvykom prie Lankupių šliuzo ir jis yra vienintelis Lietuvoje šliuzas, pastatytas 1863 metais. Ir jisai yra čia prie Vilhelmo kanalo. Dar čia važiuojant, tai vadinosi parašyta Klaipėdos kanalas, bet kad dažniau aš gal girdžiu, kad čia Vilhelmo kanalas. Ar jis dabar veikia, nežinau. Atrodo toks biškį kaip ir apleistas. Bet, vieta tokia įdomi, nes, vis tiek vienintelis Lietuvoje toksai. Kokį dabar atrodo? Rūdijas. Ir keistas matos, čia gal vandaukštis stovėjo savai. Gali būti, matos toks drumzlinas labai. Vaikštam po Vingio parką, tik tais ne Vilniuje, o Priekuliai. Ir Indrutė standartiškai tikrina treniruoklius. Sportuoja. Geras? Kaip pavyzdžiui buvo Elektrėnas, tai jie tai tikrai buvo, mačiau, iš varžtų išlindę.
Bet ir šitie tokie jau biški parūdėję. Na, bet jis stabilus. O, toks dviratis nemačiau. Gaila, kad niekur neveža šitie dviratis. Kaip? Privalai išbandyti dviratį. Ne tokį. Ne gravelis, ne vienintelis, neįdomu. Neįdomu. Buvo atskirai, ne? Vaikščiojom po Vingio parką, galvojau droną pakelsiu, biški vėjas buvo nurimęs, bet pakilau ir vėl šoko, tai vartai ten jį visai, nepavyko labai kažko gero nufilmuoti. Atėjom vieną lankytinų objektų, kabantį tiltą per Miniją ir labai nustebino šitą upę, iš tikrųjų. Nes jos dugnas lygus ir visur smėliukas matosi. Matosi, kad negilu, bet va tas, kad vien smėliukas, jokių žolių, jokių nieko. Nu taip fainai atrodo. Mes, va, kaip pavyzdžiui, pernai plaukdavom ten, nu bet kokią upę. Ar Merkiu, ar ten Ūla, ar panašiai. Tai begalį žolių būna dugne. Ten praktiškai dažniausiai ten ir riesi per žolės. O čia, kaip nežinau, kaip ne Lietuvoje kokia upė būtų, nu žiauriai faina. Na, gražu. Nežinau, man tai tiltas toks paprastas labai. Nežinau, gal man tokio įspūdžio labai nepaliko. Tiltas tai paprastas, jo, bet man pati upė. Nu, upė, nežinau, gal atrodo jį negili, kai žolių nėra, kai nieko nėra. Gal ir gili yra? Ne, negili, matosigi. Gali apkis apgauti. Nu, gal ne šį kartą. Pabom priekuliai, pavaikščiom. Ne, didelis miestukas, nebaisiai daug įdomių dalykų. Įdomiausias dalykas, kurį pamačiau, tai kad liuteronų bažnyčia ten kažkokia, ne, liuteronų, nu kažkokia 3 minutės skambino varpas. Lygiai ant 12 mes tam kažkaip prie jos priėjom, kai pradėjau skambinti, tai 3 minutės. Gal dar daugiau. Dar ir išgąsdino. Tai vat, o paskui kita aplankyta bažnyčia tai irgi tokia įdomi, kad atrodo kaip kokiam kieme stovėtų tiesiog. Nu, toks mažas plotas, maža teritorija tarp namų. Žema. Žema, jo tokia, tai keistai atrodo. O dabar dar trumpam atvažiavom į Dreverną pasivaikščiot. Čia prie jūros, ne prie jūros, prie marių irgi gražu. Tai dar biškį čia pabūsim, gal dar pavalgysim ir tada važiuosim link Gargždų. Tai šiandien dar iš Gargžduose planuojam tada pavaikščiot ir ten baigsim dieną.
Atvažiavom į Gargždus ir praėjom pro Popudėdis kemperį. Gera pradžia. Daug reklamos tam pasie. Atvykom į paskutinę nakvynės vietą Gargžduose ir jau biškį tokie pavargę esam. 3 tokios gan intensyvios dienos gavosi, šiandien gal mažiausiai intensyvi, bet vis tiek aplankėm kelis miestelius, 2 ir dar kaimus, ar kaip čia pasakyti, Dreverna toks kaimas. Dreverna priekulė. Dreverna priekulė jo tokie ir jo, tai kažkaip jau vos nuo namo noriu. Rimtai? Kažkaip, žinau. Tai jau rytoj, jau nebedaug liko. Aš manau, kad iš dalies gal tas yra susiję ir su tuom, kad žinom, kad jau rytoj namo važiuosim, nes jeigu, pavyzdžiui, žinotume, kad dar kokią savaitę va tokio keliavimo laukia, tai gal ir nusiteikimas būtų visai kitoks. Bet dabar, kai jau žinai, kad rytoj jau į Šilalę ir namo praktiškai daugiau nieko, tai kažkaip atrodo jau ir laukia to. Kad viskas jau kas įdomiausia praeitį. Jo, visas tas. Įdomiausia vis tiek ta pirma diena gavosi. Ir vakar bendrai įdomu, nes Ventės ragą tai seniai norėjau aplankyti. Tai bet ir šiandien įdomu. Jo, bet sakau, tos daugiausiai tų, kaip pasakyti, labiausiai nusiteikęs tai buvo toms pirmoms, man ten ta Panemunė pravažiuot, visa ta Panemunių tas pilių takas, kelias, pats tas miestas Panemunės buvo tas, ką labiausiai norėjau aplankyti. Ir paskui Ventės ragas, tai taip ir gavosi, o šiandien jau tiesiog, kaip pasakyti, papildymas jau, bonusas prie viso to, ką ekstra toks dalykas, žodžiu, nesminis. Tai vat, ir jo, o Gargždai tai šiaip gal, nežinau, nėra toks mažas miestas, bet pamatyti juose netiek daug ką ir radom pačia mieste. Čia visokių dar yra kažkoks ir Gargždų piliakalnis yra, ar ne, bet jau reikia ten už miesto pavažiuoti. Ir dar ten kažkas apžvalgos takas lyg kažkoks yra, nepamenu tiksliai. Bet pačia mieste tai netiek ir daug, tai vat kažkiek praėjom, pasižiūrėjom ir tiek. Kas tau labiausiai? Paprastas toks miestelis labai. Sakiau, man skulptūrėlės patinka. Mielas labai. Kačiukų ir šuniukų. Šiaip žmonės man visai patiko. Čia? Jo. Kodėl? Tokie paprasti atrodo. Nes tas paskutinis išvažiuodinėjo iš parkingo atbulas, tai moteris kažkaip gatvėje sustojo, praleido, palaukė, kad aš ten išsisakinėsiu. Jo, ir paskui ten ir toj pizzerijoje, kur buvom pavalgyti, irgi kažkaip tokios paprastos moterytės tokios. Tai kažkaip jo žmonės visai patiko. Paprastas miestelis, paprastas žmonės. Jo, tai. Įspūdžiai geri ir čia. Taip. Tai užbaigiam 3 dieną.